Sveiki! Norime Jums pristatyti etikečių užsakymo platformą Mark24. Ši platforma skirta smulkių ir vidutinių etikečių tiražų užsakymams elektroniniu būdu. Mūsų etikečių užsakymo platformoje Jūs lengvai susikursite individualią etiketę savo produktui. Dalį mūsų įgyvendintų projektų galite matyti skiltyje Darbai. Šiame video Jums parodysime, kaip greitai ir visai paprastai susikurti individualią lipnę etiketę. Atsidarę naršyklę, nuorodos juostoje suvedame platformos nuorodą www.mark24.lt. Atsidarus puslapiui, spaudžiame nuorodą Užsisakyti etiketę ir esame nuvedami į etikečių užsakymo įrankį, kuriame turime nustatyti etiketės parametrus. Įrankis siūlo įvairius etikečių formatus. Prie kiekvieno galimo formato matome nurodytus etikečių išmatavimus bei minimalius užsakymo kiekius. Bandymui pasirenkame apskritimo formos etiketę. Spaudžiame pasirinkti ir matome, kad šalia formos atsiranda žalia varnelė. Toliau pasirenkame norimą medžiagą, ant kurios etiketė bus atspausdinta. Galite pasirinkti pusiau blizgų popierių, baltą blizgę plėvelę, matinį arba vyninį popierių. Bandymui pasirinkime pusiau blizgų popierių. Turime pasirinkti ir laką. Etiketės gali būti be lako, su matiniu arba su blizgiu laku. Bandymui renkamės matinį laką. Įvedame norimą etiketės kiekį. Šiai formai minimalus užsakymo kiekis 1000 vienetų, tad mažiau, tarkime 900, užsakyti negalime. Toliau pereikime prie etiketės dizaino. Paspaudus nuorodą etiketės dizainas, periname į etikečių kūrimo įrankį. Jei etiketės maketą jau turite, galite jį įkelti į platformą. Spaudžiame nuorodą įkelti paruoštą etiketės maketą ir iš kompiuterio įkeliamą turimą maketą į platformą. Įkėlus maketą turime patvirtinti, kad jis teisingas. Tai yra svarbus žingsnis, kadangi po apmokėjimo koreguoti maketo arba jį atšaukti nebebus galima. Patvirtinę maketą tvirtiname užsakymą ir esame nukreipiami į pirkinių krepšelį, kur galime matyti užsakomų etikečių kiekį bei kainą. Kaip jau minėjome, šiame žingsnėje etiketės dizaino koreguoti nebegalime, bet dar galime pakeisti medžiagą, laką bei kiekį. Mark24 platformoje galite ne tik užsakyti etikečių pagal turimą maketą, bet ir susikurti savo etiketę. Pabandykime dabar tai padaryti. Prekių krepšelėje spaudžiame nuorodą pridėti kitą etiketę. Kaip ir prieš tai, turime pasirinkti etiketės formatą, nurodyti norimą medžiagą, laką bei reikiamą kiekį. Šį kartą pasirinkime horizontalaus stačiakampio formą. Tarkime, kad norime, jog etiketės būtų atspausdintos ant pusiau blizgaus popieriaus bei dengtos blizgiu laku. Kaip matome, minimalus užsakymo kiekis šios formos etiketėms 750, tad mažiau užsakyti negalime. Įsivaizduokime, kad mums reikia 3000 etikečių. Spaudžiame mygtuką etiketės dizainas ir esame nukreipiami į etikečių kūrimo įrankį. Įsivaizduokime, kad esame smulkus verslininkai ir norime į rinką paleisti savo produktą – mangų uogienę. Mums reikia sukurti patrauklią etiketę, kuri paskatintų produkto pirkimą. Pabandykime tai padaryti. Maketavimo įrankyje galėsite piešti, uždėti norimą tekstą, formą, lipdukus ar foną. Pabandykime uždėti stačiakampio formą. Spaudžiame mygtuką formos ir pasirenkame stačiakampį. Paspaudus mygtuką, figūra atsiranda ekrane. Galime ją didinti, mažinti, vilkti į norimą vietą. Galime pakeisti figūros spalvą arba pasirinkti vieną iš siūlomų gradientų. Šį kartą pasirinkime geltonos spalvos gradientą. Uždėkime dar vieną stačiakampį ir nuvilkime jį į maketo apačią. Pagal pageidavimą pakoreguojama spalva. Ant viršaus uždėsime dar vieną stačiakampį. Ant jo vėliau rašysime tekstą.
Turime etiketės pagrindą, foną. Dabar pabandykime ant etiketės uždėti tekstą. Paspaudus mygtuką tekstas, ekrane atsiranda teksto laukelis. Norint pradėti rašyti, turime du kartus ant jos spustelėti. Priminame, kad maketuojame etiketę mangų uogieniai. Norime, kad žvelgiant į produkto etiketę, mūsų pirkėjams būtų aišku, koks tai produktas. Užrašome pavadinimą. Pakeiskime užrašo šriftą. Etikečių maketavimo įrankis siūlo įvairius šriftus. Pasirenkame norimą. Taip pat pakoreguojame teksto dydį. Jį padidiname. Kairėje etiketės pusėje dėsime mangų nuotrauką, tad tekstą nutempiame dešiniau. Užrašome ir produkto sudėtį, informaciją apie galiojimo laiką bei produkto kiekį. Pagal pageidavimą pakoreguojame teksto dydį ir tekstą nutempiame į norimą vietą. Ant etiketės užrašome ir produkcijos šalį. Pakeičiame teksto spalvą į baltą. Tekstas uždėtas. Dabar pabandykime uždėti mangų nuotrauką. Spaudžiame mygtuką pridėti vaizdą ir iš kompiuterio įkeliame norimą nuotrauką. Nuotrauka atsirado ekrane. Galime ją sumažinti arba padidinti. Kadangi įkeltas paveikslėlis per didelis, jį sumažinkime. Koreguojant paveikslėlio dydį, jis gali tapti neproporcingas. Jei taip nutiktų, veiksmą galime atšaukti ir įsikėlę paveikslėlį iš naujo, galime bandyti veiksmą pakartoti. Išduosime tipsą. Spaudžiant klaviatūros mygtuką Shift, tuo pat metu, kai paveikslėlis yra mažinamas arba didinamas, paveikslėlio dydis pasikeičia proporcingai. Etiketės maketas beveik sukurtas. Dar šiek tiek patobulinkime pavadinimą. Pakeiskime užrašo mangų uogienės spalvą į oranžinę. Ant pavadinimo uždėkime šešėlį. Pasirenkame norimo šešėlio intensyvumą ir spalvą. Spaudžiame mygtuką taikyti ir turime paruoštą maketą. Jei daugiau korekcijų atlikti nebereikia, patvirtiname, kad maketas teisingas ir tvirtiname užsakymą. Esame nukreipiami į pirkinių krepšelį, kur matome ir jau anksčiau pridėtas citrinų sulčių etiketes. Dabar pirkinių krepšelyje matome visas užsakomas etiketes, jų kiekį, kainą bei bendrą užsakymo sumą. Patikriname, ar pateikta informacija teisinga ir spaudžiame nuorodą tęsti. Esame nukreipiami į puslapį, kuriame prašoma nurodyti kontaktinę informaciją reikalingą užsakymo pateikimui. Jei jau esate užsiregistravę Mark24 platformoje, galite spausti nuorodą prisijungti ir suvedus savo prisijungimo duomenis galėsite pateikti užsakymą iš savo paskyros. Jei paskyros neturite, platforma prašys nurodyti savo kontaktinę informaciją, vardą, pavardę, telefono numerį bei elektroninio pašto adresą. Pildant formą, galite varnele pažymėti laukelį sukurti paskyrą. Savo paskyroje jūs matysite anksčiau pateiktus užsakymus bei galėsite pakartoti juos ateityje. Užsakymą pateikti galite kaip privatus asmuo arba kaip įmonė. Varnele pažymėjus laukelį perka įmonė, prašoma nurodyti įmonės rekvizitus. Toliau suvedame adresą, kuriuo pageidaujame, kad užsakymas būtų pristatytas. Pereiname prie pristatymo būdų. Šiuo metu etiketės gali būti pristatytos į jūsų nurodytą adresą per Venipak kurierių tarnybą. Taip pat užsakymą galite atsiimti jūsų pageidaujamame paštomate.
Užsakymui pasiekus jūsų pasirinktą paštomatą, kurjerių tarnyba apie galimą užsakymo atsiėmimą jūs informuos SMS žinute ir arba elektroniniu laišku. Paskutinis žingsnis pateikiant užsakymą – pasirinkti apmokėjimo būdą. Ekrane matome šiuo metu galimus apmokėjimo būdus. Pasirenkame savo patogiausią. Nepamirštame perskaityti Mark24 platformos privatumo politikos bei naudojimosi sąlygų. Su jomis nesutikę negalėsite pateikti užsakymo. Jei kiltų klausimų, nedvejokite kreiptis telefonu +370 683 000 204 arba elektroniniu paštu info@mark24.lt. Mūsų komanda visuomet pasiruošusi atsakyti į jums rūpimus klausimus. Peržiūrėję ar nurodėme teisingą kontaktinę informaciją, spaudžiame nuorodą mokėti ir esame nukreipiami į savo pasirinktą apmokėjimo platformą. Štai ir viskas. Kaip matote, susikurti norimą etiketę bei pateikti užsakymą Mark24 etikečių užsakymo platformoje visiškai paprasta. Tikimės, jog šis video buvo informatyvus ir naudingas.